Šį kartą be šokoladuko. Neveršlensiu. Kiek daug santechnikų turime Seime. Ar jums su galva gerai? Tai vat jūs ir pateksit dabar jau į Facebooką. Smagiausias pranešimas. Smagumas kaip ir širinskanės šokoladukai baigėsi, o dabar tikras gyvenimas Seime. Labas vakaras. Prieš Seimą kultūros ministro paskirto valstybinės kalbos inspekcijos viršininko šou vertėjų konferencijoje. Vaikų teisės, kurios yra pažeidžiamos, kurios pažeidžia pavėžėjai, visokie kalbantis, tai ten kažkokie čiurų kalbomis ir panašiai. Noriu vieną mažą pastabą pasakyti apie Audriaus Valatkos, dr. Audriaus Valatkos pranešimą. Ten buvo pasakytas žodis čiurkos. Atsiriboja konferencija nuo tokios retorikos, kurią pasirinko Audriaus Valatka. Kalbos inspekcijos viršininkas yra tas pats viršininkas, kuris nelabai seniai palygino Vilniaus kraštą su Rusijos okupuotomis teritorijomis Donbase. Ir tas pats, kuris sakė, kad nuo karo spėję į Lietuvą pasitraukti ukrainiečiai negalės dirbti, pavyzdžiui, padavėjais ar kirpėjais, kol neišlaikys lietuvių kalbos egzamino. Pirmi du kartai nesiskaitę, turim trečią. Valotka po jį pasikvietusios vertėjų konferencijos aiškino, kad iš tikrųjų tai jis nenorėjo pasakyti čiurkų, čia jos pačios pasisakė, o jis norėjęs pasakyti čiurkų. Valotka paskyręs kultūros ministras tuo tiki nelabai ir sako, kad nelabai susišneka su inspekcijos viršininku, bet jam nesinorėtų toliau būti suaugusio žmogaus auklė. Valotka į ministro siūlymus pasieškoti kito darbo atsako, kad tai jam sunku susišnekėti su ministro emocijomis. Trauktis neplanuoja. Nėra pirmasis ministras, kurį Valotka auklėja. Pirmoji buvo ekonomikos Armonaitė. Nuslūgus adrenalinui matau, kad neverta aršiai reaguoti ir pilstyti žibalo į liepsną ir kad kartais tikrai perspaudžiau nešikštėdamas ekonomikos ir inovacijų ministrei Aušrinei Armonaitei aštrių epitetų ir tėviškų pamokymų. Todėl, jeigu buvau per aštrus, meldžiu ilgai nepykti. Čia Valotkos citata dėl Armonaitės. Po to, kai jis pasiūlė ministrei prisėsti ant nusiraminimo kėdutės. Baigėsi tuo, kad prisėdo pats, vienas pats, be Armonaitės. Seimas irgi turi vargo dėl kalbų. Žemaitaičio. Su ekspertų pagalba aiškinasi, ar antisemitinis eilėraštukas apie raginimą pagaliugų užmušti žyduką yra antisemitinis. Opozicija tą progą atsisakė deleguoti savo atstovus į komisiją ištirti Žemaitaičio raginimus dėl žydų ir viso Izraelio, nes jiems tai neatrodo verta apkaltos. Šį kartą be šokoladuko. Labas rytas. Tai prašyčiau frakcijos vardu išimti Žemaitaičio apkaltos klausimą, nes, kaip ir minėjau, seniūnų sueigoje medžiaga buvo išsiųsta seniūnams, bet ne Seimo nariams, 18 valandą berods 19 minučių. Ten, kur medžiagą jūs išplatinote savaitgalį, aš rašiau ir žymą DVS, buvo nuskaityta tiesiog skanuojant ne visa medžiaga ir Seimo nariai gavo tik tai pirmą puslapį ir priedus. Tai Seimo narys Žemaitaitis nespėjo susipažinti per šią nakt, nežinodamas, kad yra įtraukta, nes tiesiog pareičiais jau buvo viešai paskelbta darbotvarkėje. Medžiaga buvo įkelta 13.43 penktadienį ir tikrai buvo įkeltas tik vienas puslapis. 14.16 buvo įkelta dokumentų valdymo skyriuje visa medžiaga. Taigi praėjus šiek tiek mažiau negu pusvalandžių ir nuo penktadienio 14.16 ši visa medžiaga buvo prieinama visiems Seimo nariams. Tai čia šiek tiek klaidinate Seimą, o gal pati tiesiog nuoširdžiai klystate. Na, iš tikrųjų, teisė teisminė gynyba Lietuvoje toks principas, žinokit, veikia. Suprantu, kad jūsų valdančiai daugumai šitas principas neveikia, nes finansų ministrės vyras gali vadinti mokytojus komuniagomis ir broileriais ir pasirodo, nereikia net jokios apkaltos. Bet iš tikrųjų, gerbiama pirmininkė, esat neteisi, darbotvarkiai klausimo nebuvo, darbotvarkiai klausimas net šiandieną ryte, dar šeštą ryte jis nebuvo įtrauktas, o įtraukė seniūnų sueigai. Tai bent jau turėkit moralinės gėdos ir tokios sąžinės į ketvirtadienį tą klausimą įsitraukit. Remigijau Žemaitaitį, aš atsakiau į Agnės Širinskienės teiginį, jog apkaltos tekstas nebuvo įkeltas į sistemą, jis netitinka realybės ir tą ir pasakiau. Nu, nereikia meluoti, kad jūs kažką pataisėte, nes DVS'as jokio priminimo, kad pažiūrėkite pakeitimus, savaitgalį neatsiunti. Gerbiama kolegė, jūsų teiginiuose negaliu net suskaičiuoti, kiek melagingų faktų yra. Tai pirmiausia, ne savaitgalį, o penktadienį buvo įkelta informacija 14.16 į DVS'ą,
su kuria galėjo būti susipažinti visi Seimo nariai. DVS – dokumentų valdymo sistema. Nekoks nors Širinskienės su Žemaitaičiu priešas, kuris sėda visiems Seimo nariams skirtus dokumentus. Teisininkų, kaip ir Širinskienė beje, save vadinantį Žemaitaitis teoriškai turėtų skirti, kad teismas ir Seimas skiriasi savo procedūromis. Bet čia nebūtinai skiria, turiu galvoje. O Agnė Širinskienė nenori Seime komisijos dėl Žemaitaičio apkaltos. Jei, žinoma, galite tuo patikėti, Širinskienė nenori komisijos. Ir dabar kita žodį, tai yra žodį barbaras, kuris buvo pasakytas kito žmogaus atžvilgiu, jūs dedate į apkaltos tekstą. Tai jums netrodo, kad čia, na, iš tikrųjų apkalta yra grįsta tokiais baltais siūlais, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, o kaip jūs jaučiatės, vykdydami apkaltą iš esmės be opozicijos deleguotų narių į komisiją. Išskyrus ponę Šakalienę, ten daugiau jokia frakcija nėra delegavusi opozicinę savo narių. Taip aiškiai parodydamas, kad tokiame jūsų cirke, kuomet žodį barbaras yra keliama apkalta, o už Gabrieliaus Landsbergio žodžius, kad kitas yra mažiau vagis, na, tokiame cirke opozicija nedalyvauja. Na, gerbiamo kolegė, man labiausiai gaila, kad jūs bandote kažkaip pritemti, kažkokius tai žodžius ištraukti ir tokiu būdu manipuliuoti. Šios apkaltos esmė yra antisemitizmas, neapykantos kurstimas, kas yra aiškiai išdėstyta šitame teikime. Seimo narys skatino susidoroti su žydų tautybės žmonėmis. Ir jeigu jums tai netrodo pakankamas pagrindas ginti kitus žmonės, ginti konstituciją, man dėl to yra labai gaila. Man labai gaila, kad opozicinės partijos dėl savo politinių išskaičiavimų, dėl baimės, kad jūs juos apšauksit, parašysit kokį piktą komentarą, staiga ima ir deda į krūmus. Todėl, kad yra vertybinis klausimas. Ir ypatingai kolegoms kairėje, socialdemokratams, kurie visada stovėdavo žmogaus teisių pusėje, o šiandien tik tai vos viena jų narė sugeba tą poziciją išlaikyti. Man labai, labai apmaudu, kad politinius tikslus iškeliat aukščiau konstitucinių vertybių. Žemaitaitis ir neslepia, kad iš antisemitizmo istorijos pasididins reitingus. Kad ir kaip blogai tas besibaigtų visiems kitiems žemaitaičiams, tai yra nieko dėtiems žmonėms su tokia pat pavardė. Nu, man atrodo, kad mes turėtumėm turėti savyje jėgų užkirsti kelią visiškai nelogiškiam, visiškai nepateisinamiam, visiškai gėdingiam pareiškimam. Ir man atrodo, kad tai yra kiekvieno politiko pareiga, nesvarbu, kurioj rinkimų tenai distancijos vietoj mes būtumėm ir kurioj salės vietoj besėdėtumėm. Nu, susijimkim. Tomas Tomilinas, replika po balsavimo. Aš tai norėčiau paklausti retoriškai, kiek vagių ir niekšų turi Žemaitaičio pavardę? Na, jeigu klausimas man, nelabai žinau, ką čia atsakyti. Jei ką, visada galima pasikeisti pavardę, jeigu tik ne į moterišką su galūne A. Taip neleidžia valstybinė lietuvių kalbos komisija. Su paskutinė E kaip lapė leidžia, o su paskutinė A kaip šarka neleidžia. Gražulio pamokėlės apie Bibliją ir Biblijos pamokėlės gražuliui. Žiūrėkite į esmę, į principą. Aš dabar pasakysiu, jeigu Seimo tribūnos, kad Kristų nužudė žydų tauta ir žydai, man apkaltą pradėsite. Taip? Taip, bet buvo tarp žydų ir apaštalų. Aš nežinau, aš norėčiau pradėti nuo labai baisaus dalyko, bet bijau dėl Petro psichologinės ir emocinės būsenos. Bet gal Petras atšvaikys. Petrai, Kristus buvo žydas. Buvęs vidaus reikalų ministras ir buvęs premjeras informuoja, kad nėra broileris. Aš nenoriu būti, kaip vienas garsus politikas pasakė, nei broileris, nei komuniaga, neveršlensiu. Tikslumo dėliai, tas garsus anot Skvernelio politikas yra garsesnis kaip politikės ir finansų ministrės vyras, o pats Skaistys. Už savo pasisakymus apie streikuojančius mokytojus gavo konservatorių priežiūros komiteto įspėjimą ir draudimą metus laiko dalyvauti rinkimuose. Kaip kandidatui, ne kaip rinkėjui. Bėda. Jau ir negalės kitais metais siūlyti savęs į prezidento rinkimus.
santechnikos naujienos, irgi iš Seimo. Noriu atkreipti dėmesį, kad šis klausimas nuostabus vien to, kad atskleidė, kiek daug santechnikų turime Seime. Iš 5 klausiusių yra 3 moterys, klausimą pristato taip pat moteris. Nėra, kad Seime visą laiką pozicija su opozicija, kaip tėvų forumas su gyvenimo įgūdžių programa. Būna, kai visai gražiai susitaria. Tai gal galite atsakyti, ar jūsų pozicija dirba dėl pliusiukų ar dėl Facebook'o, kad po to teikti, kad tokie blogiečiai dešinieji atmeti jūsų gerus įstatymų projektus. Na, o už šitą įstatymų projektą, kuris dabar jūs teikiate, aš balsuosiu už, jie nereikalauja tiek tokių milžiniškų lišų ir padėsiu jums, kad šitas projektas po pateikimo galbūt bus priimtas. Tai vat jūs ir pateksit dabar jau į Facebook'ą. O dabar dar ir televizoriuje, ne tik tai Facebook'e. O čia jau kaip ir įžanga į svečio laiką, kad būtų aiškiau, su kuo jam tenka turėti reikalą. Aš nežinau, kas dabar tas ir oralinis seksas šitokio amžiaus sulaukęs, senukas, būdamas. Jūs vaikam aiškinsit 5 klasės apie kažkokius oralinius seksus. Jūs apie Dievą kalbėkit, o ne apie oralinius seksus. Ar jūs žinot, jeigu jūs esat krikščionis, kad reikia iki santuoko susilaikyti nuo lytinio gyvenimo? Yra tas metodiniai medžiagoj, ar nėra to metodiniai medžiagoj? Ar jūs nežadat atsistatydint už šitą savo veiklą? Aš jums pasakysiu, nekalbėsiu ilgai, bet pasakysiu jums iš švento mato evangelijos žodžius. Kristaus, negražulio. Kada apaštalams, surinkęs apaštalas Kristus sako, rodydamas į vaikus, vargas tam, kuris papiktins, parodys blogą pavyzdį vienam iš mažutėlių. Geriau, tegul jis pasiima asilo girnų sukamą akmenį, užsiraša savo ant kaklo ir nusiskandina. Jam lengviau bus paskutinė teismo diena. Tai šitie žodžiai tiesiai jums pritaikyti. Nemano. Kristo žodžiai ir žmato evangelijos grįžę ramiai perskaitykite. Ačiū už klausimą. Tai iš tikrųjų, jeigu susipažintumėt su programa, būtent tai ir yra programoje. Tai nėra apie jokį genderizmą, kažkokių seksualinių orientacijų ar kažko propagavimą. Tai yra apie pasirengimą šeimai, kad būtų žmonės pasirengę, žinotų, kokie pavojai tyko, žinotų, kaip rūpinti savo sveikatą ir panašiai. Tai tie dalykai, apie kuriuos kalbat, tai yra matyt ne programos dalis, tai iš kažkur nežinau, kur tai perskaitėt ar sužinojot, bet rekomenduoju labai susipažinti su pačia programa. Tikiuosi, tada turėsite mažiau mitų. Ačiū. Sprendžiant iš nesantokinio gražulio vaiko, apie Dievą daug kalbantis gražulis iki santokos Biblijos ir savo paties pamokymų tikrai nesilaikė. Svečiuose šiandieną Gintautas Jakštas, švietimo mokslo ir sporto ministras. Ačiū, kad atėjot, ministrė. Ačiū, kad pakvietėt. Kalbamės dieną, kai prasidėjo pedagogų streikas. Ir žinot, ką pagalvojau, jūs nelabai turėjote didelių politinių ambicijų ir tapti ministru. Ar nesijaučiate kartais kaip tas atsarginis princas, kuris sėda į sostą tada, kai brolis pasako, ai, nebenoriu, arba nebegaliu? Tikrai nebuvo, kad norėčiau šitos pozicijos ir manau, kad puikiai tvarkėsi ir prieš tai buvusi ministrė. Turėjau lūkestį, kad retas atvejis bus švietime, kad ta pati ministrė ar ministras išbūs visą kadenciją. Bet nutiko taip, kad, kaip nutiko ir suprantu, kad reikėjo prisimti atsakomybę ir ateiti. Tai čia tikrai ne iš noro, bet susiklosti tokia situacija. Švietimas rūpi man nuo mažumės, yra sritis, kur man patinka. Tai galvojau, ką galiu padaryti geresnio. Švietimas ilgą laiką, jeigu ne iki šiol, buvo prioritetinis dalykas labiau kalbose ir popieriuose negu gyvenime, kaip ir pedagogo mokytojo profesija. Jūs turite darbo su strategijomis patirties. Ar tai jums padeda, ar kaip tik trukdo priešingai? Nes žinote, kaip galėtų būti padaryta geriausiai ir galbūt matote, kas buvo praleista. Kaip analitikui, tai išties atrodo, sprendimai yra visi aiškus, ką reikėtų padaryti mokyklose, reikėtų tvarkytis ir su tinklu, ne tik tai didinti, bet atėjus į politiką, supranti, kad neįmanoma priimti tokių sprendimų, kokių tiesiog norėtųsi, kurie atrodo iš skaičių, iš dokumentų atrodytų teisingi, bet
už kiekvieno sprendimo yra atskiri žmonės. Ir jeigu turime, pavyzdžiui, ir tinklą, toje pačioje savivaldybėje mokykla, kur vienam mokiniui skiriamos lėšos yra 4 kartus didesnės negu kitoje, ir su tom didesnėm lėšom per mokinį rezultatai yra prastesni. Visus tos mokinius už tas papildomas lėšas, kurias skiriam ir gauna prastesnį išsilavinimą, kiekvieną atskirai būtų galima nuvežti į mokyklą. Bet vis tiek yra stengiamasi tas mokyklas išsaugoti. Bendrai švietime, man atrodo, kad yra susikloščius tokia situacija, matyti ir istoriniai niuansai lėmė, kad neaišku, kas už ką atsakingas. Ministerija, pavyzdžiui, mokykloms skiria ugdymo lėšas. Kitas lėšas skiria savivaldybė. Savivaldybė beveik visų mokyklų steigėja, savivaldybėse tvarkomasi labai skirtingai. Kalbam, kad norisi daugiau turėti pasitikėjimo, laisvės sprendimo savivaldybėse, kad ir kalbant su mokytojais šiandien streiko metu, didžioji dalis bėdų yra nesusišnekam su savivaldybėm. Mūsų skriaudžia dėl to ir to, priimat tokius ir tokius įstatymus, nutarimus, tačiau jų nesilaiko, kontrolės mes vėl prieš savivaldybę neturim. Tai tų niuansų yra tokių, kur atrodytų, kad turi būti taip ir taip, bet tą padaryti realybėje nėra taip paprasta. Kiek padaryti tuos reikalingus sprendimus trukdo tiesiog elementarusis populizmas, nes aš jau bijau ir skaičiuoti, kiek kartų iš kelių ministrų, 12 ministrų, esu girdėjusi tą patį, kad trūksta politinės valios ar gebėjimo susitarti tarp ministerijos ir savivaldybių, trūksta ir sprendimo, kurį kažkada padarė estai, jie perėmė mokyklas, sutvarkė tinklą ir tada grąžino savivaldybėms. Iš tikrųjų, čia taip stebint politiką, kaip pačiam nebūnant jokioj nei politiniai partijoje, nors dabar turiu prisimtą politinę rolę, yra labai keista, kai tuos pačius sprendimus daro skirtingos vyriausybės, jeigu pažiūrėtume ir programas, švietime jos visų labai panašios. Atejus daromi labai panašus sprendimai, bet opozicija juos kritikuoja. Nesvarbu, kas be būtų opozicija. Nesvarbu, kas. Kadangi kai buvo Petrauskienė, pavyzdžiui, dirbau mostoje kaip analitikų, teikiau siūlymus, ką reikėtų, mačiau, kaip įgyvendinama, tada mačiau, kaip tuometinė opozicija kritikuoja tuos sprendimus, kurie buvo būtini tuo laikotarpiu. Dabar ta pačia kryptime einama. Bendrai daugybė darbų, ką daro šita vyriausybė, yra praeitos vyriausybės testinumas. Priimti sprendimai dėl visuotinio iki mokyklinio, kuriam priimti sprendimai nenumatytos lėšos, turi ieškoti lėšų spręsti. Atnaujintas ugdymo turinys pradėtas 2019 metais. Daugelis sprendimų yra užprogramuoti, kuriuos tęsia vykdyti ir juos vykdant, tie, kas juos pradėjo, atrodo vis tiek kritikuoja. Tai kartais atrodo ta kritika dėl kritikos, tam čia nėra kažkokiai politiniai partijai sakymas, bet visi atrodo tai daro. Tai man matant tą jų politiką iš arčiau, joje dalyvaujant, tai atrodo nelabai gražu. Tikrai yra dalykų ir aš pats asmeniškai, jeigu tęsim kažkieno pradėtą darbą, stengiuosi ir pažymėti, kad tai pradėjo ir ankstesnė valdžia ir kad tai, manau, yra geras sprendimas ir mes jį tęsim. Tas pats skatinimas pedagogikos studijas rinktis pradėjo praėjusi vyriausybė, patobulino modelį tęsiam. Kitas 100 programa praėjusios vyriausybės sukurta, kad išvyksta jaunuoliai geriausius universitetus, puikiai pasiteisinus programą, skiriam papildomų lėšų jėgį. Tai atrodo, kad tiek yra daug dalykų švietime, kas yra daroma visų, tačiau vis tiek randama, kaip vieni kitus pakritikuoja darant tą patį. Gyvenimo įgūdžių programa irgi yra anos vyriausybės darbų testinumas, bet per galvą gaunate jūsų savo ministeriją. Kartais stebint, na net nežinau, ar galima vadinti tai diskusijomis reakciją į tą programą, jau tiesiog gana komiškai, nes situacija yra komiška. Kaip jums atrodo, kodėl čia yra tiek priešiškumo, kai iš tiesų reikia pasimti ir perskaityti tą programą, daugiau nieko? Daug apie tai galvojau. Išties atrodytų, pavyzdžiui, man atrodydavo komiška ir COVID situacijoje, kai neigiamas yra, pavyzdžiui, COVID-as. Bet tada dar galvoju, na gerai, nemato, negali pačiupinėti, skaito kažkokius tyrimus, gal nesusitikrina šaltinių, ką skaito, nu, suklaidinti žmonės. Bet čia, kai yra pačiupinėjimas daiktas, gali atsidaryti ir perskaityti, tai nėra 100 puslapių. Iš vis programai 45 puslapiai, bet jau su visom lentelėm vertinimui, pasiekimų lygiais ir taip toliau pačios programos pusė to. Tai kiekvienas galėtų paimti ir perskaityti. Bet tai man tik įrodo, kokia svarbi yra gyvenimo įgūdžių programa, nes tai yra dalis ir apie dezinformaciją, atpažinti nuomonę nuo faktų, sugebėti atpažinti, kada tave bando suklaidinti ir kokiais tikslais ir taip toliau. Tai man atrodo, kad tai tik parodo, kad mes to anksčiau neturėjom
Ir su ta informacijos gausa, kokia dabar yra, neturim įrankių, kompetencijų asmeniškai kiekvienas, kaip su tuo dorotis. Ir su tuo susiduria visas pasaulis dezinformacija. Teko būti ir Amerikoje stažuoti apie dezinformaciją, kokios yra akcijos daromos, kaip pavyzdžiui, Misinfo Day, kada yra skiriama pradėjo, pavyzdžiui, nuo mokinių, tada suprato, kad to neužtenka, reikia įtraukti mokinių tėvus. Nes jeigu tik tai į mokinius orientuosimės, kol kartos pasikeis, užtruks per daug ilgai, tiek lauk negalim. Tada mokiniai traukiami, daro mokiniai mokymus savo tėvams įtraukiant bendruom, tai turime su tuo tikrai labai daug padirbėti ir tai, kas yra gyvenimo įgūdžių programa, tai tik mažas žingsnelis į priekį, bet dar labai daug liko nuveikti. Jūs, remdamasis savo gyvenimo patirties programa, kaip galėtumėt paaiškinti, dėl ko klaidina tie, kurie kalba netiesą apie gyvenimo įgūdžių programą? Aš manau, kad yra skirtingų interesų. Kai kam yra naudinga tiesiog kiršinti, paleidžiant visiškai sugalvotą informaciją, kaip matėm pradžioje, ant ko buvo užsikabinta, kažkoks dokumentas kažkieno padarytas, neaišku koks. Ir tiesiog yra kiršinimas, nes kai kam yra patogu, kai šalyje yra chaosas. Daugelis, kurie tai tęsia, manau, yra tiesiog nuoširdžiai suklaidinti, turi kažkokių stereotipų, baimių. Matome, bendras nusiteikimas yra prieš valdžią, jeigu kažką daro, reiškia daro, kad kažkam padarytų blogiau, o ne kad padarytų geriau. Tai toks bendras emocinis fonas esantis šalyje tikrai padeda tiem, kam yra naudinga kiršinti visuomenę. Koks yra jūsų emocinis fonas, kuriame jūs dirbat, kai pareinat, parvykstat iš darbo namo? Galvojat, kad kažką aukojat iš savo asmeninio gyvenimo? Ar gailitės, kad teko šitos pareigos? Apie gailėjimąsi negalvoju. Galvoju vis tiek, tai yra patirtis, bet suprantant, kad asmeninio gyvenimo šituo laikotarpiu nelabai yra, tai nukenčia, aišku, ir žmona dėl to, tai tų santykiams nėra labai gerai, manau, tai to laiko stengiamės rasti kiek įmanoma. Bet išeiti iš darbo nelabai kada pavyksta. Tom naktim, kai pavyksta miegoti, tai vis tiek sapnuoji darbą. Papasakokit kokią nors savo darbinį sapną, košmarą. Dabar taip staigiai sunkiai prisiminčiau, bet bendra tendencija tai yra, kad tiesiog toliau diskutuoji ir bandai papasakot žmonėm, kad suprasto ir taip nuoširdžiai. Ir tada yra labai skaudu, kai žmonės nesiklauso ir nenori suprasti. Ir tokiam neigiamam tokio emocijų fone dažniausiai atsibundi, o tada jau yra sunkiau užmigti ir galvoji, kaip reikės kitą dieną pasakot, kad gal šiandien pavyks įtikinti. Bet jūs labai ramiai pasakojate tiems, kas kitą žmogų atrodytų labai lengvai išvestų iš pusiausvyros. Petras Gražulis jums pasakoja dalykus, jūs jam ramiai atsakot, kad nėra tokių dalykų programai. Ar čia yra kokios nors treniruotės, ar jūs tiesiog esate toks iki negalėjimo ramų žmogus ir jūsų neįmanoma išmušti iš vėžių? Nežinau, man atrodo, kad nesu gal iki negalėjimo ramus, bet jeigu klausia, norisi atsakyti iš to fono, kurį užduodant klausimą turi kiekvienas žmogus, kažkokią savo emociją, kad ir kokia būtų. Už to kažkas lypi, tai norisi išsigryninti. Ir tą triukšmą, čia kaip matematikoje, kad kiekviena tendencija, kur yra duomenis, yra triukšmas, bet jose yra kažkoks krislelis, apie ką norima pasakyti, kokia istorija slypi. Tai norisi nuoširdžiai visiems atsakyti. O ar visada užteks kantrybės, tai tikiuosi, kad užteks, kadangi politikoje nesu ilgai ir gal ilgai ir nebūsiu, tai gal tam laikotarpiu užteks kantrybės. Norėjote kada nors būti mokytoju? Taip, kadangi ir tėtis mokytojas, man ir mokykloje patikdavo ir kitiems klasiokams pasakoti, pavyzdžiui, man fizikoje buvo, pamenu, ir 12 klasėje, kad kas olimpiadoje užims tam tikrą vietą, kad jau garantuotai turi 10, nereikia ruoštis, tai pats nesiruoši, bet kai klasiokai sako, kaip tą spręst, natūraliai, kitam aiškindamas ir pats pasiruoši, ir tas procesas mokyti yra, man atrodo, labai įdomus ir man tai labai patinka, bet kartu tai yra, kai kreipiasi patys, tai yra kitaip, suprantu mokytojams. Didysis darbas yra nepaaiškinti kažką, bet sudominti, kad norėtų suprast.
Tai dvyliktokams matyti yra paprasčiau, ypač tie, kurie motivuoti, nori laikyti egzaminus. Tai su tokiais, manau, dirbti yra tikrai malonumas ir patiems mokytojams. Bet sudėtingiausia dalis yra, kad turim ir nemotivuotų mokinių, kuriuos turi kažkaip sudominti, traukti procesą. Ir džiaugiuosi mokytojams, kurie mums pavyksta tai padaryti labai gerai. Bandytumėt kada nors surizikuoti ir dirbti mokytojui? Nevadinčiau to riziką, iš ties po kadencijos neįsivaizduoju, ką darysiu, galbūt tapti mokytojų vienas iš kelių. Ačiū Jums už Jūsų laiką. Ačiū. Ačiū Jums, kad būnat sekmadieniais kartu, iki kitos savaitės. O laidoje, jeigu prireiks kokios nors stebuklingos frazės iš jos dar kartą, bus LRT mediatekoje. Iki. Ir paskui Jūs man pasakykit, kad jinai nesupranta, kad jau viskas. Viskas supranta. Ar jūs šiaip katinų ar šunų žmogus? Labiau šunų, jeigu jau reikėtų rinktis, turėt namie gyvūną.